Ar esate girdėję įvardinimą šventoji dvasia? Nuo ko derėtų pradėti, norint sužinoti, ką tai reiškia? Pradėti reikėtų nuo paties pirmo Biblijos puslapio, kur dar nesukurtas pasaulis apibūdinamas kaip tamsi chaotiška vieta. Ir štai virš to chaoso sklando Dievo dvasia pasirengusi teikti gyvybę, kurti darną ir grožį. Gerai, tačiau kas toji Dievo dvasia? Žodžiu, dvasia Biblijos autoriai apibūdina asmeninį Dievo artumą, jo buvimą. Hebrajiškai ta žodis skamba ruach. Taip, gali lyg atsikrenkšti. Ir kas tai yra? Ruach gali reikšti keletą dalykų, tačiau jie visi vienaip ar kitaip susiję su energija. Kaip suprast? Egzistuoja nematoma energija, verčianti debesis plaukti dangumi, judinanti medžių šakas. Juk tai vėjas. Hebrajiškai ta žodis yra ruach. O dabar giliai įkvėpk. Jauti viduje, turi omeny orą, jei konkrečiau energija, kaip kūnas atkunta, kai giliai įkvėpi, tai irgi yra ruach. Tuo pačiu žodžiu Biblijoje apibūdinamas ir asmeninis Dievo artumas. Visai kaip vėjas ir oras nematomi, taip nematoma ir Dievo dvasia. Vėjas yra galingas, tokia yra ir Dievo dvasia. Kaip kvėpavimas palaiko mūsų gyvastį, taip ir Dievo dvasia palaiko visą gyvybę. Aišku, ruach. Toliau skaitydami Biblijos pasakojimą, matome, kad Dievo ruach žmonėms suteikia tam tikrą galią ir gebėjimus konkrečioms užduotims atlikti. Pirmasis to Biblijoje sulaukė Juozapas. Dievo dvasia jam suteikia gebėjimą suprasti ir aiškinti sapnus. Vėliau dvasia aplanko ir vyruką vardu Becalelis, menininką. Dievo dvasia suteikia jam išminties ir konkrečių įgūdžių. Kūrybiniai talentai jam suteikiami, kad padangtai sukurtų nuostabių dalykų. Dar Dievo ruach matome nusileidžiant ant konkrečios grupės žmonių, vadinamų pranašais. Jie geba Dievo akimis pamatyti, kas dedasi žmonijos istorijoje. Ir štai kokią bėdą pastebėjo pranašas. Dievo ruach sukūrė puikų pasaulį. Žmonės pasidavė blogiui. Pasaulyje vėl siaučia chaosas dėl žmonių vykdomos neteisybės. Naujo pobūdžio netvarka. Taip, ir pranašas pasakė, kad dvasia ateis, visai kaip pirmame pradžios knygos skyriuje. Bet šį kartą atėjusi jį pakeis žmogaus širdį ir suteiks žmonėms gebėjimą tikrai mylėti Dievą ir artimą. Kaip tai nutiks? Bėgant amžiams žmonijos istorijoje pasirodo Jėzus. Pačioje jo misijos pradžioje piešiamas gražus vaizdas. Jėzus pakrikštijamas Jordano upės vandenyse. Atsiveria dangus, Dievo dvasia nusileidžia ant jo paukščio pavidalų. Pasakojime sakoma, kad šitaip Dievo dvasia įgalino Jėzų pradėti naują kūriniją. Tai vykstant, matome, kad jis gydo žmonės arba atleidžia jiems nuodėmes. Jis kūrė gyvybę ten, kur iki tol viešpatavo mirtis. Religiniai Izraelio lyderiai priešinasi Jėzui ir galiausiai susimoko jį nužudyti. Tačiau net ir tuomet Dievo dvasia aktyviai veikia. Pirmieji Jėzaus mokiniai, kurie jį regėjo prisikėlus iš mirties, kalbėjo, kad Jėzų prikėlė galinga Dievo dvasia. Tai naujos kūrinys. Pradžia. Taip, ir procesas tęsiasi. Kai Jėzus pasirodė artimiausiems savo sekėjams, jis kvėpė juos ir tarė, priimkite šventąją dvasę. Neilgai trukus po to dvasia galingai nužengiant visų jo mokinių, kad ir jie taptų naujos kūrinijos dalimi, dalytųsi gerąją naujieną ir mokytųsi gyventi Dievo dvasios energijos vedami. Net ir šiandien dvasia vis dar sklando virš tamsių kampelių. Taip ir traukia žmonės prie Jėzaus, keisdama juos ir suteikdama gebėjimų mylėti Dievą ir kitus. Krikščionių viltis glūdi tikėjime, kad dvasia užbaigs pradėtą į darbą. Biblijos pasakojimas baigėsi regėjimu, kuriame vaizduojama nauja žmonija, gyvenanti naujame pasaulyje, kuris persmelktas Dievo meilės ir gyvybę teikiančios dvasios. Išvertė Rūta Rušinskienė, garsino Rimas Macevičius. Ačiū, kad žiūrėjote šį filmuką apie šventąją dvasę. Tai vienas iš tų filmukų, kuriame imame vieną kurią nors biblinę temą ir nagrinėjame, kaip ji įsipina į bendrą pasakojimą nuo šventojo rašto pradžios iki pabaigos. Biblijos projektas yra nepelno projektas. Visus mūsų filmukus galite pažiūrėti nemokamai YouTube kanale. Jei norite, galite mus paremti. Užsiregistruokite mūsų svetainėje.